Pirma, sveikint noris Kėdainių komandą su pergalė. Mūsų pačių jausmas iš tikrųjų toks blogas. Jeigu atvirai, tai aš pats asmeniškai jaučiuosi kaip apvoktas. Nežinau, tikrai negaliu paaiškinti sprendimų teisėjų, kai kurių gale rungtynių. Tai nežinau, jausmas nekoks iš tikrųjų. Tai. Gal konkrečiau galit, kurie momentai ypatingai užkliuvo? Na, kad žaidėjas bėga į greitą pulimą, nulinis žingsnis kaip ir nėra skaičiuojamas, kiek aš žinau, taisyklės, švilpiami žingsniai, kada paskutinėms sekundėms Staniulis yra stumiamas specialiai, bauduojamas, stumiama iš aikštelės, traktuojama paprasta bauda, mano galo tai yra nesportinė pražanga, kadangi net jokio žaidimo į kamuolį nėra. Tai va, tai mūsų žaidėjai, sakykime, paskutiniam sekundžiam tikrai buvo komanda bauduoti ir tikrai bauduojam, švilpuko nėra, gaunam dėjimą. Tai trys tokie lemimo momentai, kurie pavogė iš mūsų pergalę. Jau kelintos rungtynės, kurias pralaimite pabaigose, kiek psichologiškai tai kerta? Tai be abejo sunku, taip. Sunku labai iš tikrųjų, atrodo, Būnam iki galo eilė rungtynių, na gal iš metų, sakykime, Neptūno rungtynės, kur tikrai sužaidėm prastas rungtynės. Galuose iš tikrųjų pritrūksta to tokių šaltų nervų, šaltų sprendimų, tai gal čia iš tikrųjų aš ir sau turiu daug priekaištų pasidaryti, tai, bet judam visi pirminį ir aš labai tikiuosi, kad ta pergalė ateis greitų laikų. Koris Andersas šiandien jau buvo solidesnis rungtynių pabaigoje. Buvo momentų, kai patraukė komandai priekį, kiek esate patenkinta šio žaidėjo įsiliejimu, tobulėjimu. Na, Korį mes turim dar, sakykime, peržiūroj, tai jis yra motivuotas. Iš tikrųjų parodyti iš gerosios pusės save, tai gal tai jam dar irgi reikia laiko iš tikrųjų perpastas lietuviško krepšinio peripetijas, tai stebim, žiūrim ir priimsim sprendimą. Labas vakaras, labai džiaugiamės pergalę, išvargom ir sėkmės ir daug kitų dalykų susidėjo, bet čia matėm visas Gargždų rungtynės, kai jie žaidžia namie, ypač niekam čia lengva nebuvo ir mes nesitikėjom lengvos kovos ir tai, kad žaidėm prieš 48 valandas KMT, mums tikrai nepadėjo, bet pirmiausiai tikrai didžiulį padėka ir sveikinimai žaidėjom, nes kai kurie vėl žaidė 30 ir daugiau minučių ir ta prasme tikrai suprantu, kaip yra sunku, nes intensyvumas didelis, kietas šiandien krepšinis, pataikyti negalėjom, 16% tritaškai, 4 iš 24. Tai labai tikiuosi, kad tokių daugiau rungtynių prastų metimų prasme nebus, o supratau, kad per tą gynybą, tai iš tikrųjų mes antroji pusėj tikrai neblogai susigynėm ir iškovojom pergalę. Aišku, padėkot noriu ir Nevėžį Zopti, bet vadovybei, nes tikrai sudarė sąlygas atvažiuot mums iš vakaro, nes supratom, kad, nu, kaip minėjau, kad per 48 valandas dar su kelionė mums į čia tikrai bus sunku, tai labai dėkui už tai, nes manau, kad tai daug prisideda prie to, kad šiandien galėjom kovoti iki pirmiausia ir iki pat galo, o ten daug dalykų, kaip sakiau, ir sėkmė, ir vienas atkovotas kamuolys, vienas įmestas metimas viską lėmė. Esat jauna komanda, tačiau trečias rungtynės laimėt jau pabaigoje, ką tai apie komandos charakterį galbūt sako? Norėtųsi tikėti tuo ir norėtųsi taip sakyti drąsiai, bet žinot, kol kas taip, gal rungtynio pabaigą sužaidžiam pakankamai neblogai, bet tas charakteris tada turėtų būti 4 kėlinius, o ne tada, kai jau svyla padai ir jau mes neturim kur trauktis. Bet šiaip vėlgi, jaunas kolektyvas, labai gera atmosfera ir manau, kad jie pasitikė vienas kitų, tas svarbiausia. Kiek rungtynių eigą planą keitė Petrilevičius pražangas? Kažkiek keitė, bet ir pas juos ten žaidėjai turėjo pražangų, tai nebuvo kažkoks kertinis faktorius, svarbu, kad neišsibaudavo Paulius ir, bet vėl sakau, tai turim prisitaikyti, ten šiek tiek paleidom ir emocijas ir tų techninių gavom, tai kažkiek tai normalu, kad keitė, bet vėlgi, tai kaip sakau, yra tam
kiti žaidėjai, kurie atidirbtų. Rafa Rodrigešo sekundė įspūdinga buvo. Turbūt sunkiau sužaisti geresnę sekundę negu sužaidėjas. Jis jau antrą kartą taip išeina, aišku, šiek tiek turi su sveikata problemų, tokia mini trauma, kuri neleidžia jam pilnai žaisti, tai jeigu ne jinai gal ir būtų daugiau, aišku, žaidęs, bet vėlgi supranta, kodėl yra į aikštę išmetamas, kokiu tikslu ir šaunuolis. Na, plumai. Ta paskutinta ataka, ta gynyba ir tas Justo dėjimas, nu, smagu žvyrs. Ta prasta pataikymą aiškintumėt, kaip supratau, nuovargį? Ne, žinokit, tikrai nenurašysiu, nes, kaip sakiau, mes po rungtynių vakar turėjom vieną treniruotę atstatomąją daugiau, labiau jaudino mus, kaip mes būsim taktiškai pasiruošę, nes nu, tikrai sunku yra per vieną dieną pasiruošti Gargždam, turi pakankamai daug derinių, keičia gynybos sistemos, tu turi būti pasiruošęs. Dėl fizikos mes nebijojomės, pasitikėm savo fizinio treneriu ir tikrai, kaip sakau, dar klubas sudarė sąlygas atvažiuoti iš vakaro į Klaipėdą, turėjom ryte pamėtymą. Šiek tiek lankai kitokie, lankai tikrai tie vadinami kieti, kur turi būti keuras, o reiškia, mums pritrūko tiesiog taiklumo ir ypač antroj pusėj. Bredas metė, nu, aš negaliu norėti daugiau nieko, mūsų metikas geriausias metą laisvas metimus ir nepataiko. Tai supranti tik tuo momentu, kad reikės viską per gynybą.